Sveikučiai! Šiandien mano kepsninėje didelis burgeris, kurį darysiu su karamelizuotais svogūnais. Pradžiai labai plonai susipjaustau svogūnus, ant kurių ir kepsiu mėsos paplotėlius. O iš priedų dėsiu tik tai agurkėlius ir padažą. Beje, padažą burgeriams galima daryti iš karto su agurkais pjaustytais, bet aš naudoju šį kartą atskirai, o šiaip pats padažas yra kečupas, taip pat yra garstyčios, majonezas truputį ir siračia. Labai skanus derinys, tinkantis įvairiems burgeriams. Na ir žinoma, reikės burgerių bandelių, taip pat naudoju druską, pipirus, česnakus, šiek tiek balzamiko ir alyvuogių aliejaus. Kuriu kepsninę ir šįkart kepsiu burgerius didesniai kepsniniai, nes tikrai labai didelės tos bandelės ir tiesiog reikia didesnio ploto. Tai anglims įsidegus dedu ketaus plokštumą ir palaukiu, kol jinai gerai įkaista. Tai turėtų temperatūra jos būti virš 250 laipsnių. Pačią kepsninę aš įkaitinu maždaug iki 220-250 laipsnių. Kai ketaus plokštuma gerai įkaista, uždedu truputį aliejaus, šiek tiek, kad nepriliptų tas svogūnas labai. Dedu svogūnus ir juos šiek tiek pakepinsiu, dėdamas ant jų tiesiog mėsą. Dar truputį pašlakstau balzamiko actu, jeigu nepatinka, galit nedėti. Ir viską gerai prispaudžiu. Man šį kartą pasitaikė nelabai vykęs jautienos faršas, tai jisai tiesiog turi labai mažai riebalo. Jeigu būtų jisai šiek tiek riebesnis, tai galima būtų nedėti to aliejaus, o pačią mėsą tiesiog reikia pasūdyti ir papipirinti šiek tiek kepant. Aš dažniausiai burgerius savo sūdau ir dedu prieskonius iš anksto į mėsą. Šį kartą prieskonių nedėjau ir pabarstau tik tai kepdamas. Šį kartą ir vietoje sūrio naudoju kitokį sūrį, tai yra lydytas sūris riekelėmis, kuris labai gerai lydosi. O kad tai vyktų šiek tiek greičiau, tai palaikau su uždarytu dangčiu šiek tiek kepsninę. Na ir kai sūris jau apsilydo, nuimu ir bandysiu kepti antrą paplotėlį, bet šį kartą be nuotykių neapsėjo. Kadangi viskas yra labai neblogai įkaitę, užpyliau netyčia aliejaus, truputį pakliuvo jo ir ant anglių ir viskas labai puikiai užsidegė, kai dar pridėjau balzamiko acto. Užsidegė tikrai įspūdingai, bet antakiai liko vietoje. Kad antrą kartą išvengti tokio paties pokšto, tiesiog sausai nuvalau su popierium ir nebedėsiu aliejaus iš anksto, bet dėsiu tą aliejų tiesiog ant svogūnų pačių jau, kai svogūnai uždėti, tokiu būdu sumažindamas tikimybę, kad kažkas užsidegti gali. Na ir toks būdas tikrai pasirodo saugesnis. Šiaip tokį būdą kepimo naudoju pirmą kartą, kai ant svogūnų tiesiog kepu mėsą. Tai yra toks specifinis burgeris. Visą laiką kepu žlėgtainius tiesiog uždėdamas juos tiesiogiai ant ketaus paviršiaus ir jie gerai priskrunda. Tai šitas gal dalykas yra įdomesnis šiek tiek, skonios kitoks yra, bet mėsa pati mažiau priskrunda. Aš turbūt rinkčiausi tą būdą, kai svogūnus kepam atskirai. Na, o toliau šiek tiek bandeles patepu sviestu ir jas truputį pakaitinu ant to paties ketaus paviršiaus. Galima jas uždėti ir ant tų pačių metalinių grotelių, irgi neblogai prikepa. O paplotėlį tiesiog dar kartą apverčiu ir palaikau, kad jisai šiek tiek irgi paskrustų. Ir vėl dedu antrą porciją sūrio ir viską pakaitinu uždaroje kepsninėje, kad išsilydytų sūris. Bendrai sakyčiau, toks būdas yra gana įdomus, pabandyti tikrai verta. Gal tik tai daryčiau turbūt mažesnės bandeles ir mažesnius tos burgeriukus, būtų lengviau iškepti. Ir dar patarčiau ketaus plokštumą dėti arčiau savęs, taip mažiau karšta bus. Na ir kągi, labai didelis burgeris, bet labai paprastas. Tai dedu tiesiog burgerio padažą ir kadangi nedėjau agurkėlių į patį padažą, tai dar pridedu agurkėlių papildomai ant apatinės bandelės ir tada dedu visą tą kalną mėsos, kurį iškepiau kartu su svogūnais ir sūriu. Ir gaunu burgerį, kuris ko gero yra didžiausias, kokį esu kažkada kepęs. Turi savų privalumų, nes įspūdingai atrodo. Bet valgyti tokį monstrą tikrai nėra patogu, tai be peilio ir šakutės tikrai neapsėjau ir dėl to net ir nefilmavau, kaip ragauju. Bet skonis buvo visai geras, tai galiu tikrai patikinti, kad galima taip kepti burgerius ant svogūnų. Balzamiko acto galit dėti, galit nedėti, jeigu jums tas skonis nepatinka, bet šiaip verta pabandyti tokį burgerį. Skanaus ir iki kito karto.